Na, turbūt šiom rungtynėm tinka posakis, kad geriau negražių pergalė negu gražus pralaimėjimas. Pradėjom rungtynės lyg tai neblogai, nors jau prieš rungtynės turėjom nedidelių nuostolių. Raumens plyšimą patempimą turi Bieliauskas ir tas pats Brandon Fields. Galvojom, kad jis jau šiandien žais, bet treniruotės metu vėl atsinaujino jam traumą. Tai kad žinojom, kad jie nežais ir rungtynių eigoje dar išsitraumavo trys žaidėjai. Sibutis, Kačinas ir Žilionis, taip kad dar pasikeitė situacija ir iš tos gražios pradžios, kaip sakant, nebeliko nieko. Varžovai grįžo į rungtynės, džiaugiuosi, kad antroji rungtynių pusėje vis tik rungtynių gale šiek tiek ir sėkmė šypsojas, šiek tiek ir parodė charakterį tie, kurie liko ir laimėjo pergalę. Kokia situacija su tais trim žaidėjais, kurie šiandien gavo traumas? Na, turbūt lengviausia, turbūt Želionį labai stiprus sumušimas, jis kelis kartus gavo į tą pačią vietą. Greičiausiai, kad tai bus, tai turbūt turbūt Želionio reikės poilsio, reikės kažkiek, kad išsivaikščiotų tas sumušimas, o Kačinas pajuto nugaros spazmus. Na, tikiuosi, kad nebus tas taip, kaip buvo prieš tai. Ir Sibutis sutraukė visus raumenis, nespėjo atsigauti, turbūt po rungtynių su prancūzais, kurios pareikalavo daug jėgų. Iš vis visa komanda buvo tokia, trūko energijos. Ir mes turbūt nesam tokia komanda kaip Žalgiris, kuri gali kas antrą dieną, kas trečią žaisti aukštų tempų ir rungtynės. Taip kad tikiuosi, kad iš tų trijų žaidėjų, na, aš tik būsiu optimistiškas, noriu, kad visi grįžtų. Ir dar Filcas trečiąjį, bet žiūrėsim, kaip išeis. Tai mums jau kaip ir žino treniruotę pasidaryti, čia irgi gal tas dalykas truputį kažkiek išmušė, nes tikrai ir trečiadienį čia tokia pusiau, tokia treniruotė ryte tik padarėm, o penktadienį tik čia, sakau, pradėjom labai gal dėl to ir pradėjom tą, nežinau, pradžią taip sunkiai, nu, iš vis nesuprantamai pradėjom. 20 taškų čia pralaiminėt Klaipėdoje, vis tiek matėm, kai Klaipėda žaidžia ir Strasbūrą aplaušė, vis tiek yra komanda, yra patyrę žaidėjai. Čia da jiems šiandien tik va tos traumelės dar, žinot, vienas kitas mažytė tokia gavom, tai mes tikrai turėjom šansą, jo aš manau nepasinaudojom.